Bičiuliai, labas rytas. Kaip ir žadėjome, mes su Aira. Labas rytas, Aira. Šiandien aptarsime jūsų klausimus, kuriuos jūs mums uždavėt po pirmos būtent mūsų kartų laidos. Tai pirmas klausimas, prieš pradedant jį atsakinėti, aš noriu apskritai, Aira, paklausti jūsų. Ar jūs kažkada tai pasinaudojat būtent draudimu? Oi, taip. Yra tikrai tekę pasinaudoti. Mes kažkaip skaičiavom, kad jau 3 metai mes abudu su Mersiu esam klientai, ar ne, ir draudime. Ir, nu, jeigu taip pasižiūrėjus, tai tradiciškai kartą per metus jisai mėgsta mums pagąsdinti. Ir tų incidentų tikrai būna. Tai esam turėję tikrai ir peštynės tarp šunų, ar ne, ir turėję žaizdą. Taip pat turėję ir temperatūros. O gal toksai jau labiausiai įsimintinas atvejis paskutinis buvo, kai šuo tiesiog nustojo ėsti. Tai mums su Mersiu taip nebūna, kad šuo tiesiog neėstų. Ir tai buvo tikrai labai stiprus signalas, kad kažkas vyksta. Ir teko tikrai ne vieną veterinarijos kliniką aplankyti, kad surasti problemą, kur ji buvo, nes gastritas jisai nepasitvirtino. Ir tik po dėja, bet narkozės būdu atliktų tyrimų buvo nustatyta, kad yra tiesiog skrandyje bakterija. Tą bakteriją mes per 10 dienų panaikinom, ar ne, bet tikrai kainavo daug streso, nervo ir važiavimų pas veterinarijos gydytojus. Tai šitoj vietoj man tikrai padėjo ir aš buvau rami, kad nu, galima pasinaudoti. Kokių dar yra jūsų gyvenime darbe istorijų, kokių keistų būtent draudimo atvejų? Čia turėjome vieną incidentą pastarąjį, kai pirmą kartą šuniui dantims buvo sudėti breketai. Tai ir patys sužinojom, kad toks dalykas įmanomas, pasirodo įmanomas ir viskas yra gerai. O tų incidentų tai tikrai nuo kuriozinių iki labai rimtų yra tikrai. Vieni būna smulkesni, pavyzdžiui, peršalimas, nes šuo išsimaudė ir jį perpūtė skersvėjis, arba ištrūkęs nuo šeimininko bėgdamas miške susilaužė leteną. Tai tokių incidentų turim, temperatūrų užkilusių turim. Jeigu taip pasižiūrėti, kiek tai gali kainuoti, tai vidutiniškai smulkesni atvejai nuo 3 iki 600 eurų kainuoja pas veterinarijos gydytojus. Na, o jeigu atsitinka kažkokia rimtesnė trauma ir jeigu jau reikia operuoti, tai tai gali siekti ir apie 1000 eurų. Jeigu tokia suma iš tikrųjų iš šeimos biudžeto taip neplanuota ištraukti, tai tikrai pakankamai skausminga. Tai džiaugiamės, kad galim pagelbėti. Gerai, dabar apie konkrečius klausimus. Vienas iš klausimų, aš atsimenu, yra toks. Jeigu šuo ėjo gatve ir tiesiog užpuolė vaiką, nu, neužpuolė, bet dažnai, pavyzdžiui, mano irgi šuo yra toks, kur jis mėgsta kažkaip tai pakibinti tą vaiką. Dėl to, kad nu, visi šunys truputį ir mėgsta, ir nemėgsta vaikų, dėl to, kad jie nuolatos tokie nenustoja vietoje. Ne? Tai šituo atveju, jeigu buvo sužalotas arba apdraskytas vaikas, irgi draudimas galioja? Taip, mes tai vadinam civilinę atsakomybę ir jeigu atsitinka žala, tavo šuo padaro ar ne žalos kitam asmeniu sveikatai ar tai jo turtui, tai draudimas padengia nuostolius. Reikia turėti tik tai nukentėjusiojo pretenziją, kažkokį tai pasikreipimą ar ne, kad buvau sužalotas arba vaikas buvo sužeistas arba mano daiktas buvo sugraužtas ar ne. Tai ir tokiu atveju draudimo sumose mes kompensuojam. Dar vienas buvo klausimas, kaip apskritai vyksta procesas. Tarkim, gavai tu sąskaitą iš gydytojo, ar reikia jam kažką tai pasakyti, ar sistemoje gydytojas mato, kad šuo yra apdraustas? Iš veterinarijos klinikos mes prašome išrašo. Paprašom sąskaitos faktūros ir jie mielai parašo diagnozę, kas atsitiko, prisega sąskaitą ir mums klientas tiesiog užregistruoja incidentą. Ta incidentą, jeigu jis yra paprastesnis variantas ir šuo jau baigė savo gydymą, tai galim kompensuoti iš karto kelių dienų bėgyje. Jeigu vyksta ilgesnis procesas ir šuo vis dar yra gydomas, tai pradžiai prašome užregistruoti ir tada sulaukti pačios pabaigos. Arba neregistruoti iš anksto, tiesiog grįžus namo ir pasveikus, prisėsti prie kompiuterio ir užregistruoti incidentą.
Gerai, dar vienas iš klausimų buvo apie automobilį. Tai šiuo atveju, jeigu įvyksta kažkoks tai eismo įvykis ir jame sudalyvauja šuo, bet šuo, tarkim, automobilyje nepririštas prie būtent specialaus pavadėlio, ne? Tai šiuo atveju irgi draudimas yra galioja, ar ne? Taip, draudimas tikrai galioja. Mes draudžiame šuns negalavimus, traumas, atsitikusius kažkokius incidentus. Stengiamės padėti, kad kuo greičiau pasveiktų. Ir vienas iš paskutinių, turbūt tu buvau toks klausimas, nežinot, kai kurie piknaudžiauja tą dalyku ir ar yra kažkoks tai kiekis, per kiek kartų tu gali pristatyti tą sąskaitą arba iš gydytojo tas nešti diagnozes, kad netrodytų, kad kiekvieną kartą ta šuo nuolatos serga. Pasitaiko tokių atvejų, bet jų yra tikrai labai retai, žmonės nėra linkę kažkaip taip piknaudžiauti ar nesveikatos klausimų. Taip. Tai tiesiog yra draudimo sumos, kurias tu pasirenki prieš draudžiantis, nusistatai draudimo sumą, kurios tu nori ir draudimas to sumos ribose galioja neriboti, kiek kartų tau reikia pas veterinarijos gydytoją kreiptis. Svarbiausia, kad tos sumos pakaktų. Ir netgi yra atvejų, kai klientai išnaudoja draudimo sumą, ar ne, kažkoks didesnis incidentas įvyko, jie gali apsidrausti iš naujo. Ir Gyčio dar klausimas buvo apie kates. Mūsų šuo, nubėgti jau savinas mūsų. Katėm draudimas, kaip ir praeitoj laidoj mes kalbėjom, lygiai taip pat lygų šuns, teisingai? Taip, lygiai tas pats. Ir nesvarbu, ar tai yra mišrūnė katė, ar tai yra britų trumpia plaukė. Visiškai teisingai. Šiaip pastebėjom tendenciją, kad daugiausia draudžiami yra mišrūnai. Tada tikrai neatsilieka meino meškienai, britų trumpaplaukiai ir sfinksai. Nu, va tokie vat, dažniausiai pasitaikantis. O apie šunis? O apie šunis, šunų yra įvairių įvairiausių, gal tokius išskirtume, kur tikrai tikrai dažniausiai tai aviganiai, labradorai iš didesnių, ar ne, o jeigu mažulyčiai, tai vat mūsų spanieliai, jūsų pudeliukai, jorkšyrai, tai patys pagrindiniai dažniausiai klientai. Kaip skaniai tas skamba jūsų pudeliukai. Taip, ir dar vienas klausimas buvo, man į Instagramą žmonės atsiuntė, jeigu tu turi mažą veislę šuns ir netyčia, nu, tarkim, kažkaip tai jis nukrenta, tai susilaužė koją, tai tokiu atveju irgi draudimas galioja. Taip, tikrai taip. Ir ypač su mažų veislių šuniukais, kačiukais turim tikrai traumų ne vieną ir ne dvi. Dažniausiai pasitaiko lūžiai, išnirimai, patempimai, tai ir su gipsais turim, ar ne, ir su langetėm, tai ir su kapėm. Taip, tai bičiuliai, tai ačiū jum, ačiū Aira, labai už visus atsakymus ir nepamirškit, kad labai labai paprasta apsidrausti internetu, tiesiog reikia nueiti if.lt ir internete viską galėsite padaryti neišėję iš namų. Ir aišku, visus klausimus atsakys Aira ir jūsų kolega. Bičiuliai, o mes pasimatysime jau kitoje laidoje, kitą penktadienį ir vėl kažkas skanaus gaminsim. Taip.